Labadiena, mėly Agrobitė žiūrovai, portalo skaitytojai. Vėl turime svečią Igną Jankauską, žemės ūkio analitikas, ekspertas, taip pat ir premjerės Ingridos Šimonytės visuomeninis patarėjas, turbūt taip galima sakyti. Sveiki, Ignai. Sveikas, Gediminai. Ką nuveikiai šią savaitę, kas naujo, nes girdėjau, kad yra problemų su Nacionalinės mokėjimo agentūros darbuotojais, kurie labai vangiai vertina ūkininkų paraiškas. Ką apie tai gali pasakyti? Na, čia turbūt reikėtų dar patikslinti, kas ten kur ką vertina, bet paskutinį gal net mėnesį skyriau daugiausia dėmesio būtent skiriamai paramai. Tai jos vertinimui, administravimui ir su to susijusiam iššūkiam. Susitikau daugybę ūkininkų, tiek ir tų ūkininkų, kuriem buvo suteikta parama, pasirašytos sutartys, bet vėliau nutrauktos, tiek ūkininkų, kurių paraiškos yra dabar vertinamos. Susitikau ūkininkų, kurie jau turi sutartys ir pradeda įgyvendinti projektus. Na ir taip pat susitikau su projektų vertintojais. Tai didžiausiam paramos projektų rašymo įmonėm. Ir būtent su visais šiais žmonėm kalbėjome vienu pagrindiniu klausimu, kokie yra iššūkiai, kokios yra problemos ir kokios yra patirtys. Na, tai pačios liūdniausios patirtys yra tais atvejais, kada yra pasirašoma sutartis. Ūkininkas jau susiperka techniką, pradeda įgyvendinti projektą ir sutartis yra nutraukiama ir ūkininkas negauna paramos. Ar tokių pavyzdžių daug yra, ar jie keletas tokių yra ir gal kažkokie konkretus atvejai gali pasakyti? Aš manau, kad tokių yra pavyzdžių yra per daug, bet ir kiek jų bebūtų, net ir vienas jaunas ūkininkas, kuris siekia savo svajonės ūkininkauti, pasirenka šitą nelengvą kelią. Ir vietoj svajonės gauna bankroto grėsmę, tai yra net ir vienu atveju yra per daug. Koks konkretus atvejis gal būtų, gal gali įvardinti kažkokį konkretų atvejį, nepasakant žmogaus ar bendrovės pavadinimo? Nu, tai, vardo konkrečių atvejų yra pakankamai nemažai, bet kaip ir sakiau, tiesiog ūkininkui buvo pasirašyta sutartis. Dėl paramos teikimo buvo pradėtas įgyvendinti projektas, įsigyta investicijų. Santykinai nedideliam ūkiui 70% paramos intensyvumas tikrai buvo pakankamas ir tikrai jisai galėjo įvykdyti gana nemažą projektą, tačiau vietoj paramos gauna milžinišką skolą, kurios ūkis niekaip negali aptarnauti. Tai ta prasme, jisai jau ir įsigijęs buvo techniką, paėmęs paskolą. Viskas yra įsigyta, priėmimo perdavimo aktai yra surašyti ir tokių yra tikrai nemažai ūkių. Ir paramos sutartis nutraukiama, bet už techniką vis tiek jau reikia susimokėti per vieną mėnesį. Tai va, tokių atvejų skaudžių yra, taip pat kiti pakankamai skaudus atvejai, tai kada projektas yra vertinamas metai ir jisai tiesiog išbranksta, pasikeičia aplinkybės, kažkam ir nacionalinis parkas per tą laiką spėja ateiti, tai visokių irgi čia yra situacijų. Statybos leidimai pradeda negalioti, pasikeitusi sistema irgi praėjusiais metais berods irgi pakenkė daugam projektus įgyvendint. Na, tas terminas jisai tikrai neturėtų būti toks ilgas, jo labiau pažiūrėjus, dėl ko jisai yra toks ilgas. Na ir trečia tokia grupė pagrindinė, tai būtent ūkiai, kurie yra pateikę paraiškas ir jos yra vertinamos, tai jie dar yra tam keli. Ir ten taipogi yra daug iššūkių. Na ir kokią išvadą galima padaryti, kad visoji grandiniai nuo pat projekto pateikimo iki sutarties, na, yra labai daug etapų, tai yra paraišką priimantis asmuo, tada yra paraišką vertinantis padalinį regioniniam, tada paraišką vertina NMA, tada projekto atrankos komitetas vienas, tada eina į žumą, jeigu projektas didesnis, vėl projekto atrankos komitetas ir kiekvienam šitam etape formuojami vis nauji klausimai. Tai ta prasme, ūkininkui tenka
laukti sprendimų ir gaišti tą vadinamą labai brangų laiką, kada jisai susitarė su tiekėjais, jau paima kreditą, kad galėtų dar šiek tiek prisidėti, taip. Tai taip, ir labai didelė bėda yra būtent su pačiais klausimais, kuriuos gauna ūkininkas, o ten spektras yra labai įvairus. Tai mes bedirbdami išryškinom tam tikrus tendencingus klausimus ir žiūrėjom, kokia yra tų klausimų kilmė, iš kur jie kyla, dėl ko jie kyla tokie. Tai jau dabar yra pakankamai aišku, kad projekto, na, tas vadybininkas, pavadinkim, tai yra regioniniam NMA padaliny dirbantis specialistas. Jisai turi prevenciškai paklausti ūkininko klausimų, net ir pačių kvailiausių, kaip pavyzdžiui, paaiškinkite grūdų technologiją. Arba kas yra apsiklausimai technologijų, kurie nė kiek nevaldo projekto rizikos dėl to, kad klausiantysis, na, galutinis klausiantysis tokio klausimo pats net neįsivaizduoja, kokią tai naudą duoda atsakymas, nes jis greičiausiai net nėra niekada matęs nei tų pašarų, nei to grūdų kaupo. Tai ir tų klausimų spektras yra ypatingai didelis, mes esame jį susisteminę ir jau pradedam diskusiją O su sakyk, na, tyrimo Ignai, rengėjais. tarkim, važiuoji štai tu susitikti į vieną rajoną, į kitą rajoną su ūkininkais, bet galiausiai koks to rezultatas? Tik išsiaiškinat kokias problemas ir viskas. Galutinis siekis, ne. Tai išsiaiškinti problemas yra pirmas etapas. Tai yra sužinoti, kame yra esmė. Ties kuria vieta tas projektas įgauna tokį neprognozuojamą pagrindą, tokią kryptį neaiškią. Išanalizuoti, tada pradėti diskusiją, sukurti veiksmų planą, nu ir tą veiksmų planą įgyvendinti. Toksai standartinis tikslo pasiekimo metodas. Dabar esam tam etape, kada kaip ir aišku, iš kur tas kyla, kodėl kyla tie klausimai. Nes dabar teikti paraišką paramai, tai yra baisulinė baimė iš tikrųjų ir rizika. Mes visada galvojam, kad orai yra pagrindinė rizika. Bet paramą paėmusiam ūkininkui ne orai yra pagrindinė rizika. Čia orai, tai 30 metų ūkininkaujančiam tie visus 30 metų tie orai jau buvo. Aš nežinau, gal Paraminis projektas matai, yra Ignai. visiškai atskiras ir labai reikšmingas rizikos veiksnys. Ignai, trumpas pastebėjimas toks, kadangi ryšys šiek tiek trūkinėja, nežinau, ar išgirdai klausimą. Kaip tu manai, ar čia pagrindinė problema yra nacionalinės mokėjimo agentūros darbuotojų klaidos, ar kažkur kitur yra problemos? Tai praktiškai visoji dabartinė vertinimo sistemoje kiekviename etape yra problemų. Didesnių, mažesnių, tiek pradedant nuo taisyklių parengimo, nuo įsiklausimo į kilsinčias rizikas iki paraiškos priėmimo ir galutinio vertinimo. Tai kiekvienam šitam etape yra rizikų. Tai vienai kažkokiai institucijai pasakyti, kad kažką tai daro blogai, tikrai taip neišeina. Yra tiesiog sisteminis darbas. Per daugelį metų ta sistema taip nuvažiavo, kad ūkininkai dabar turintys paramą arba pateikę paraišką labai labai smarkiai rizikuoja. Taip negali būti. Taip negali būti. Parama yra skatinti, tobulinti, padidinti, pagerinti, pagreitinti, o ne į bankrotą žmonių. Taip negali būti. Baisūs dalykai. Ir tą sistemą Supratau. mes turim iš esmės peržiūrėti ir Supratau. ją sureguliuoti, kad jinai Tai, veiktų. Ignai, ačiū už šį pokalbį. Būtinai reikia tas problemas kelti ir į viešumą, o mes palinkėsime tau stiprybės, toliau aiškinkis problemas, su kuriuom susiduria žemdirbiai. Taip pat paminėsiu, kad būtinai sekite Igno Jankausko Facebook'e puslapį Skaičiai žemdirbiams, ten irgi būna daug geros informacijos. Stebėkite, gerbimą Igną,
Facebook tinkle patį. Taip pat prenumeruokite mūsų kanalą, kad gautumėte naujausią informaciją, naujausius vaizdo įrašus, spauskite laiką ir dalinkitės, kad jį pamatytų kaip įmanoma daugiau žmonių. Kągi, ačiū Ignai ir linkime sėkmės jums. Iki.